Knyga besimokantiems groti gitarą. Šį kartą siūlau pasimokti tokį ekspresyvų, šiek tiek sunku, bet labai smagiai grojantį ritmą dešiniai rankai. Jis turi šiokį tokį ar ne ispanišką flamenko prieskonį, bet iš tikrųjų jį galima naudoti ir įvairiuose dainuose, ir paprastuose kūriniuose, kada mums reikia kažką paryškinti, atkreipdėmėsi ir taip numušti viską. Tai kaip tai daroma? Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. Tai yra paprastas arpedžio, standartinis. Mes turėsim 8 dalis, 8 aštuntinės. Ir pradėsim nuo nykščio, reiškia 1, 2, 3. Vėl nuo nykščio, 1, 2, 3. Ir tada 1, 2. Viso gausis 8 garsai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ir jeigu standartiškai tenka groti nykščių P, I ir M pirštais, nes šitas ritmas grojamas dažniausiai greitam tempe, bet man iš tikrųjų žymiai patogiau jį groti su I ir A pirštu. Kodėl? Todėl žiūrėkite, šis pirštas yra žymiai ilgesnis. Ir kad sulyginti, aš turėčiau jį sulenkti. Ir tada užgaunant, judesys gaunasi per sanariukus. Toks sudėtingas. O judinant per vieną sanarį, galima žymiai greičiau judinti pirštą, negu per visus 1, 2, 3 sanarius. Todėl, kadangi šitie du pirštai vienodo beik ilgio, man jais groti žymiai techniškiau gaunasi, negu su šitais. Todėl šiuo atveju, grojant šį arpedžio, aš naudoju I ir A pirštus. Vidurinį pirštą anuliuoju. Visą laiką paryškinu bosą. 1, 2, 3. Negirdėkite šitą ritminį piešinį. Tam, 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 tam. Toliau keičiu nykštį, grodamas, sakysim, AM akordą 5 ir 4. Taigi, kaip girdite, gal jis tokia bosinė partija. Tum, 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 tum. Aš galiu G akordą turėdamas užgavau 6, 4 ir 5. Aš, pavyzdžiui, F akordą užgavau iš vis tą pačią. Taigi, čia jūsų skonis, kaip jūs nuspręsite, ar palikinė tą patį garsą bosę, ar keist. O galima dar daugiau, kadangi 1, 2, 3, 1, 2, 3, ir gale 1, 2, tai aš galiu vietoj 3 stygos pridėti bosą. 1, 2. Ką aš čia padariau? Aš grojau turėdamas AM akordą 1, 2, 3, 1, 2, 3, bosą užgavau, bet jau ne įprastinė mūsų 5, bet pakeičiau, pridėjau 5 stygui 3. Šitas akordas, kaip prašytųsi, būtų AM akordas su pakeistu bosu. Reiškia AM, pasvirus brūkšnys ir B, nes čia yra sinata, kuri raidė vardintųsi B. Bet gitaristai netaip dažnai rašo pagal klausą ir pagal pajautimą, nors jeigu rašo akordus pianistai, tai jie labai dažnai taip daro. Ir antrą bosą pridėjau ant 5 stygos 3 skirsnį. Šitas akordas vadintųsi AM ir pridėjau do natą, reiškia C, tai AM pasvirus brūkšnys C. Tai ne du skirtingi akordai, tai yra vienas akordas su pakeistu bosu.
dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.